Vedęs vyras ateina pas daktarę prisėt, nu ir daktarėlis jo klaus, nu tai kas atnutika, kuom skundžiatės? Tai kad žinokit, daktarėlį, man su boba lovai prasti reikalai, nesisek ten. Daktars, nu tai ar čia bėda, va imkit tablečių, visą mėnesį užteks. Nu, pasiemė, vyrioks, tas tabletės išėja, už mėnesį grįžt. Daktarėlį, nu tai, dėkoju širdingai, superinės tabletės. Daktarėlis, nu tai, ar žmona patenkita? Daktarėlį, tai kad aš dar namuose nebuvau. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.